nežinau, čia kažkaip tai gali naujose rūmose šventinė nuotaika, lyg tai šventė, bet iki to šventės dar mums labai labai toli, reikia labai daug daug dirbti, nors buvo tai kalbėta pačioj pradžioj, bet kažkaip tai ne viskas gavosi, buvo geresnių momentų, buvo blogesnių momentų, buvo visai blogų momentų, o kaip ir sakiau, pasitvirtino gruzinų komanda labai labai įdomi, pajėgi, žaidžia gerą krepšinį ir yra šiame cikle nugalėjusi daug įdomių komandų. Prašau klausimus. Prašau. Ketvirtam kėlinį, nu, kaip planavom, tai įvyko taip, teisingai, Kleiza gavo kamuolį ir praktiškai buvo laisvas. Nu, jis irgi tokį sprendimą priėmė, tokį užtikrintesnį verštis, nes dar buvo 4 sekundės, nebuvo reikalo jam mesti. Nepasisekė. Nu, paprastai draugiškose mačiuose yra daugumoje, kiek matot, nežaidžiami pratesimai. Ir kadangi jie yra mūsų svečiai, mes garbingai jiems pasiūlėm šitą, ne šitą, bet pasirinkti, kaip jūs norit, sakom. Nes versti juo žaisti pratesimą, nu, nekorektiška. Kadangi jie pasakė tvarkoj, žaidžiam, tai žaidėm. Ne tik Kleizos, ten buvo daug niuansų, šiaip nevertinau gerai labai gynybos. Dar kartą kartuoju, buvo momentų gerų, kada pirmam nemažų skirtumų, paskui atsipalaidavom, paskui kažkoks tai šokas, paskui kažkoks tai vėl dar kažkas, tai va tokios buvo rungtynės. Žinot, žaidėjai irgi save kažkiek tai saugo, kažkiek tai bijo paskutinėse rungtynėse iškristi iš to traukinio. Mane daug kas neramina, daug yra tokių niuansų, kur yra kai kurių ir gilesnių niuansų. Nu, čia reikia vėlgi žiūrėti, kokie tie tritaškiai. Tai buvo laisvų tritaškių, buvo per rankas tritaškių, visokių tritaškių, bet kai vat, sudėdi tuos, pasižiūri procentus tritaškių, tai pas mus 8 iš 20, pas juos 7 iš 31. Nu, matot, kitos komandos buvo dar žemesnės ir, sakykime, metalai, tai jų stilius toks mesti tritaškus, tai ir visi deriniai paruošti. Ir be abejo, jeigu varžovai prieš tave žaidžia žemesnė sudėtim, tai be abejo, kad bus daug tritaškių išmestų ir aišku, kad bus tų laisvesnių metimų. Mes tik tai turime įvertinti ir gražos jam duoti iš pokrepšio, bet vat, sakykime, galiu jums duoti paskutinį pavyzdį, kada buvo žaidžiamas pick and rollas ir jie susikeitė gynyboj prieš Kalnietį atsidūrė vidurio polėjas, o prieš Joną Valančiūną gynėjas. Ir mes priimėm visiškai neteisingą sprendimą, nors viskas buvo jau mūsų rankose. Nu, Nėra jam taip lengva, mes turim suprasti ir kaip sakant, mes negalim, mes džiaugiamės, kaip jis žaidžia, jis jau daugelį rungtynių, paskutinių žaidė gana neblogai. Ir aišku, kuo jo forma bus geresnė, tuo mes labai būsim geresni, mes labai nuo jo priklausome. Nėra taip lengva, kai tu žaidėjai vienoj pozicijoje visą sezoną, bet mes neturim kito pasirinkimo. Nu, pavyzdžiui, buvo gerų momentų, kada mes neblogai gynėmės, netgi jie kamuolį perlaikė, nors jie judresni už mus buvo, kada išmetė iš sunkių padėčių ar dar kažkas buvo tokių ir gerų momentų, aš negaliu sakyti, bet jūs turite suprasti, kad šios dienos rungtynės aš turėjau panaudoti visus 12 žaidėjų, čia buvo atsisveikinimo rungtynės ir praktiškai mes žaidėm ne pagal tai, kas kaip šiandien atrodo, bet pagal laiką, kad prieš savo publiką, tai mums irgi buvo 2 gubai sunkus uždavinys. Dar yra viena to
tokią problemėlę mes buvom, nu, čia neatsiprašymas kažkoks, 6 žaidėjai pas mus labai snargliuojasi po Atėnų, nes visą laiką gyvenom, reiškia, su kondišinais labai buvo karšta, kažkas tai nelabai nusisekė, irgi toks niuansiukas. Prašau. Ne, tai priklausys nuo rungtynių.